O dabar pabandykime pasižiūrėti, kur gaunasi pačio gamybos termino sutrumpinimas. Tarkim, jūs turite 5 operacijas ir leidžiate į gamybą 300 gaminių. Tai yra, gamyba maždaug išsidėsto laike tokiu būdu. Tai yra, nuo pirmos operacijos pradžios iki paskutinės pabaigos mes gaunam tam tikrą gamybos laiką. Ką reiktų pastebėti, kad vykdant gamybą didesniais kiekiais mes gaunam tokią situaciją, kad tarp operacijų kaupiasi gana didelės atsargų sankaupos, jos virsta, krenta viena nuo kitos, užima daug ploto ir jų tvarkymas vėlgi užima pakankamai daug laiko. Ir čia viena iš priežasčių, kur dingsta gamybos efektyvumas. Tas sprendimas gali būti labai paprastas. Paprasčiausiai tas pačias operacijas, tą patį gaminių kiekį išskaidyti į 6 mažesnės partijėlės ir jas tarp operacijų prastumti mažesnėm partijom. Kur gaunamas efektas? Tarkim, 300 vienetų apdoroti pirmu atveju mums reikia valandos, tik tai tada gaus antrą partiją. Tai antruoju atveju mes jau už 10 minučių atiduodam sekančiai partijai ruošinius. Ir iš to gamybos laikas sutrumpėja. Ką reiktų pastebėti? Šito atveju iš principo gaunamas ir papildomas efektas. Vietoj didelių atsargų sankaupų tarp operacijų juda ženkliai mažesni kiekiai. Jų tvarkymas kainuoja žymiai mažiau, tai yra, jos užima mažiau ploto. Jas darbininkui pasiimti paprasčiau, nes nereikia kažkur toli eiti. Padėti pagamintą detalę taip pat užima ženkliai mažiau laiko ir iš to gaunamas vėlgi tas papildomas efektas. Tai yra sutrumpėja paruošiamieji operacijų laikai. Atsargų buferiai iš principo turi 3 paskirtis pagrindinės. Tai yra, jie yra skirti tam, kad išlyginti didelius operacijų svyravimus. Tai yra, tarkim, turim situaciją, turim kažkokį tai ilgą vamzdį, kurį reikia susmulkinti keletą detalių. Tai pirma detalė, tam, kad atpjauti pirmą detalę, jos trukmė bus tokia, kad reikia nueiti pasiimti vamzdį, uždėti ant įrengimo, nusistatyti stakles, atpjauti, nuimti detalę. Sekanti operacija jau bus tik tai pastumti vamzdį, atpjauti ir padėti detalę. Tarp pirmos ir sekančių iš to vamzdžio išpjautų detalių operacijų trukmės gana stipriai svyruos. Šitam tikslui yra naudojamas buferis, kad po tos operacijos sudėjus detalės, užpildžius tam tikrą kiekį, susividurkina trukmė ir gaunam, kad visam kiekiui paruošti mes gaunam tam tikrą taktą. Ir vienos detalės taktas yra toks ir toks. Antras tikslas yra surūšiuoti ruošinius tam tikrą seka, kaip jie bus naudojami sekančioje operacijoje. Tarkim, iki operacijos detalės atvažiavo viena seka, po operacijos jos turi pakeisti, būti perrūšiuotos ir judėti kita visiškai seka, kad jos būtų įmamos iš eilės ir tokiu būdu nereiktų atrinkinėti. Trečia paskirtis yra būtinai statyti buferį prieš butelio kakliuką, kadangi jo prastova kainuoja pinigus, o gamyboje gali bet kada pasireikšti Merfio dėsnis, tai yra sugesti kažkoks maitinantis įrengimas. Tai tam, kad apsidrausti nuo tokių situacijų, yra statomas buferis, kurio dydis yra parenkamas tam, kad sumažinti tikimybę maitinančių įrengimų gedimo pašalinimui, kiek laiko turi užtekti. Ir viskas. Visur kitur turėtų būti vieno komplekto srautas. Tai yra perdodama iš rankų į rankas. Tam iš principo reiktų susistumti pačius įrengimus arčiau, kur tik įmanoma. Taip pat galima naudoti bėgelius ar perdavimo linijas, kad po vieną į sekančią operaciją važiuoja į sekančią. Ir tokiu būdu, ta prasme, išgaunamas efektas, kad gaminys pasigamina per trumpesnį laiką ir mažiau prastovi žmonės. Jiem mažiau reikia gaišti laiko paruošiamiesiam darbam. Dažniausiai tokiais atvejais mes naudojame vežimėlius, kuriuos parenkam priklausomai nuo gaminio, konstruojam, žiūrim, kaip jisai galėtų atrodyti. Tai gali būti taip vadinamos šukos.
arba kažkokios lentinėlės, kur iš principo į vieną narelį yra skirta vienam komplektui sudėti, ar viena eilutė, sakykime, skirta vieno komplekto detalėm sudėti, ir vienas vežimėlis vienam komplektui sudėti, bet kiekvienas narelis turi savo paskirtį. Ir tokiu būdu gamyboje įvedus tokius dalykus galima išlošti greitį detalių atrinkimui ir sutaupyti paruošiamosius laikus. Kur yra gaminamos kažkokios standartinės detalės smulkiom serijom, dažniausiai problema yra tame, kad darbininkas skaičiuojasi, kiek jisai pagamino. Tačiau šitam atveju galima būtų naudoti kažkokias tai standartizuotas talpas, dėžes, į kurias iš karto tų detalių kiekis fiksuotas ir telpa. Ir žmogus tada nebeskaičiuotų vienetais detalių, jisai paprasčiausiai skaičiuotų dėžėmis. Pagaminau vieną dėžę, 2 dėžes, o faktas tas, kad jau ir taip aišku, kiek ten telpa. Jeigu detalės užima didelį plotą, sakykime, mašinų gamyboj, kažkur tai priekabų gamyba, laivų statyba, natūroje šitoje vietoje galima būtų sužymėti ant grindų tam tikrą plotą ir paprasčiausiai detalės iš karto dėti tam tikrose vietose. Tokiu būdu žmogus priprastų, kad jeigu man reikia tokios ir tokios detalės, aš einu į kvadratą A2. Jeigu man reikia tokios ir tokios detalės, aš jau einu į kvadratą B3 ir taip toliau ir taip toliau. Ir tokiu būdu, iš principo, žmogus nereiktų ieškoti, kur kas ką numetė, o jisai iš karto per tam tikrą laiką įsisąmonintų, kur kas padėta ir ant to taupytųsi laikas. Dar viena iš problemų, kurią norėčiau užvelgti, tai yra ilgi perdirbimo laikai. Dažniausiai įmonės tam, kad sutaupyti, išlošti kažkokį tai efektą, stengiasi mažinti perdirbimo kiekį ir paprasčiausiai leisti kuo didesnį tos pačios detalės ar gaminio kiekį per liniją. Tada perdirbimo laikas išsidalina ant didesnio produkcijos kiekio, ir santykinai tai atrodo, kad yra kažkoks efektas. Mūsų stebėjimai rodo, kad perdirbimo laikas yra tiesiogiai susijęs su tuo, kiek dažnai darbininkas perstatinėja tą įrengimą. Tai yra paprasčiausiai taip lavėja, kuo jisai dažniau perstato įrengimą, lavėja jo įgūdžiai. Tam, kad nepatirtų įmonė nuostolio, vienas iš sprendimų yra toksai, kad paprasčiausiai, jeigu pavyko 20% sumažinti, sutrumpinti, radot, kur prastovos buvo ir sutrumpinot perdirbimo laiką 20%, mažinkit ir pačią gamybos partiją 20%. Tokiu būdu darbininkas perstatinės jau įrengimus šiek tiek dažniau ir jisai dar po kažkurio laiko, po savaitės, po 2 pradės tą įrengimą perstatinėti dar greičiau. Jūs galėsite dar mažinti savo gamybos partijas. Tokiu būdu jums savikaina nepasikeis, bet jūs paprasčiausiai mažinsite riziką, kad sandėly turėsit kažkokios produkcijos, kurios niekam nereikia. Taip pat jūs gamindami kuo smulkesnėm partijom galėsite pateikti kuo daugiau skirtingos produkcijos klientam. Tai yra, vėl turėsite tam tikrą kozirį rinkoje, kad jeigu klientui reikia keletos tipų produkcijos, jūs pagaminsite ne per savaitę, o galbūt per 2 dienas ją.